Nu, labai sunkios rungtynės buvo visokiojom prasmėm, tiek fiziniais kontaktais, kokios grubės buvo, tiek psichologinių momentų. Negaliu pasakyti, kad mes gerai susitvarkėm, kai kurie prasčiau, kai kurie geriau. Gerai, kad antroje pusėje kažkiek pradėjom kontroliuoti žaidimą geriau. Ir laimėjom. Gerai, kad taip viskas susiklostė, bet trūko atsipalaidavimo tokio, slegia vis dėlto, kai kurios žaidėjus per daug ir nesusitvarkom. Ir dėl to kenčia ir greitis mūsų, ir judėjimo greitis, ir laisvumas, ir metimai, ir pasai daug kas. Kaip galėtumėte įvertinti Jono Mačiulio pasirodymą? Gal dar pratęsiant biškutį, aš galvoju, kad pavyzdžiui, Gruzija yra tikrai gera komanda su labai patyrusiais žaidėjais ir pažiūrėkite ir NBA žaidžia ir kai kurie kiti patirties ten turėjo ir klubai CSKA, Kukta Laboral, ten kiti, taip kad čia nereikia žiūrėti į tą komandą kažkaip tai. Ai, čia tikrai stipri komanda su visose pozicijose geri žaidėjai. Dabar prašau. Jono Mačiulio pasirodymas. Nu, labai geras, bet aš atsimenu, po grupį pagyriau ir tada buvo blogas rungtynės, todėl daugiau neklausinėkit. O kiek su mačiu kartą, sakykim, taip Jono Mačiulio stipriai palmėtą antrą? Nu, matote, kažkaip tai nusilpęs jis toks, jis jau skundės ir per treniruotės, kad neturi energijos, neturi jėgų tenai, visą kitką. Jisai pralošinėjo tos fizinius kontaktus, kas yra galbūt normalu po jo tos lygos ir gerai, kad Robis atstovėjo vyriškai labai. Treneri, kaip jūs paaiškintumėt paskutiniam minutėm, kai gruzinai pataikė tuos tritaškius, ar tai vėlgi, kaip sakėt, įtampa, ar kažkokie kitokie momentai? Nu, pirmiausia, ten buvo tokių momentų, kada kamuolys turėjo būti mūsų atkovotas, mes jo neatkovojom ir tada gavom tritaškį, ten jau mūsų pačių žiplumas. O kitas momentas blogai susikeitėm, ten vėl nebuvo tokio užakcentuoto, žinot, salėje didžiulį triukšmas, kai dar gali kažką pasafliruoti, o iki kito galo tai tikrai nesigirdi, įtampa didžiulė ir labai tuo momentu lemia patirtis daug. Ta patirtis, tie žaidėjai, kurie nesijaudina, turi patirties, kaip sakant, tas vauduliukas praeina savo pradžią rungtynių. Tai ir ten, kurie jaudinasi, jūs patys matot, kaip šiandien, kaip mums daro susiklų. Ta prasme, labai nelengva su rotacija. Gal įveikus tą aštuntfinalio degantį barjerą bus šiek tiek mažiau tos įtampos, nes jau... Mes, žinot, aš jums nuo pat pradžių kartojau, aišku, čia daug kas sakė, čia apsidraudžia. Nu, mes esam šiandieną, kas esam. Ir aš džiaugiuosi tik už vyrus, kad mes stengiamės, kovojam ir... O dabar, aišku, mes stengsimės ir kitose rungtynėse, ir kitos rungtynės bus visiškai kitokios. Pirmiausia, tai tokia, kaip čia pasakyti, Europos žvaigždžių komanda su gerais tritaškiais metimais, su gerų žaidimų vienas prieš vieną. Netgi kažkuria prasme bus grįžimas žaidimo kaip Rygoje, nes tikrai labai daug tritaškių išmetinti komandą ir gerai pataikanti. Kaip mes leisim tą ritmą pajausti? Kai vertinam būsimą dviejų dienų pertrauką? Kiekvieną dieną galvoju apie kiekvienas rungtynes. Kiek mes dabar turim laisvų dienų? Trečiadienį žaisit, šiandien sekmadienį. Sekmadienį. Gerai, Jonas asociacijas. Turėsim laiko, kada panalizuoti visą kitą, ko mums reikia. Treneri, ar lyginant su žaidimu Rygoje dabar, ar galite sakyti, kad žaidimo kreivė kokybė gerėja, didėja? Nu, ten buvo visai kitokie varžovai. Ir dabar atsimenat, jūs sakėte, kad labai silpnas pogrupis, bet iš to pogrupio trys komandos pateko tolyg. Tai nebuvo jau toks silpnas tas pogrupis. Ir dvi komandas taip sudaužė savo varžovus, kad tenai tik tai, kaip sakant, kibirų neša. Dabar dėl tos kreivės, nu, negaliu pasakyti, kad viskas. Suprantat, visa Lietuva yra pripratusi prie tų kitų žaidėjų, prie kitų pergalių ir visą kitą. Galvoju, kad tos jaunos žaidėjus tai ypač ypatingai slegia. Nėra to tokio fu. Yra toks sunkus darbas kol kas ir momentas aš save pagaunu, kad reikalingas galbūt ne treneris, bet psichologas daugiau. Žinot, tai
Šiaip, aišku, jie kaunasi, stengiasi, mes daugiau įmetam, bet paskutinės rungtynės daugiau ir praleidom. Gal.